dienos visiems krepšinio sirgaliams. Su jumis sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos batalijos. Ir mes galų gale pasiekėme dar vieną intriguojančią sezono stadiją. Tai yra pusfinalio etapą. Ir šiandien pusfinalio kovos poroje tarp Vilniaus Lietuvos ryto ir Klaipėdos Neptūno. Spėja vilniečiai. Treivisas Petersonas, štai taip, kaip gali pulti greitai Vilniaus Lietuvos ryto. Kairė ranka atakuoti, gauj! Geras buvo Seibučio perdavimas, Filpsui kamuolys slysta iš rankų ir čia Kačino. Idealus perdavimas Žilioniui. Pavroti palydžio rankas, dabar nebe Kačinas, o Kisielius. Tiesa, Kisielius gerai prie galinės linijos prispaudė Graiką. Medžinas atšokęs, atakuoja ir kokį metimą pataiko Australas. Medžinas pasiūlo ir tokių polimo arsenalo judesiukų. Kisielius, 2-1. Jis nėra kaip prieiti arčiau krepšio, ten ir Simas Galikas toliau nustumtas nuo krepšio. Ir jeigu Simas Galikas atakuoja iš tokių distancijų, rytas laimi. Na čia jau žinoma žiaurų žaidimo trūkumas, Giedraitis iš toli greitos atakos metu. Rungtynių nugalėtojas gali paaiškėti ir tokiu atveju tai būtų šeimininkai. Žilionis! Sudūręs Edgaras Žilionis, reikia žaisti vienas prieš vieną, ką čia išdarinėja. Iš apačios paleido kamuolį. Galikas iš karto bando žaisti nugarą, o čia dviguba gynyba prieš Galiką, lieka Kačinas laisvesnis. Galikas sutvarko situaciją. Prarastas kamuolys iš Edgaro Žilionio rankų, atimtas žaidimo įrankis ir Rokas Giedraitis. Pelno 2 taškus suprašo. Taigi kol kas labai įdomios pirmosios BetSafe Lietuvos krepšinio lygos pusfinalio serijos rungtynės Vilniuje. Buvo iš baudos aikštelės epicentro. Turi pažiūrėti problemą į akis, kuris nepataikymas į žaidimo, o čia Echodo galingas dėjimas. Nesiblokuoja Galdiko metimą. Echodas verpstė ir čia įveikė Mindaugą Kačiną. Žau presingas, savo laikis perdavimas. Čia Jerry Johnson driblingas su kamuoliu ir Žilionis. Nuo gynyba. Johnsonas kaip iškišo kamuolį ir dėjimas iš viršaus. Tūno komandoje yra daugiau psichologiškai stipresnių žaidėjų. Tragiška Lietuvos rėjų darba. Rezultatyvus perdavimai. Kačinas prašoko gynyboje ir Petersonas. Ilga Neptūno pozicinė ataka. Dabar jau improvizuoja Tomas Delnikaitis ir improvizacija pavyksta. Iškai sesne po 88 taškus renkantį žaidėjų. Opa! Skuba į pagalbą Kreimeriui. Kisielius, koks geras perdamas Kačinas iš po krepšio. 84-79 ir Neptūnas pateikė staigmeną pirmose pusfinalio serijos rungtynėse.